Grįžkime į Lietuvą, gerbiamas Seimo nary. Kiek šūdinas yra mūsų Seimas? Nu yra veikėjų, kurie artėtų prie šitos kategorijos, yra veikėjų tokių... Gerai, aš per truputį klausimą patiksinsiu. Aš pastebėjau, kad Laurynas Kasčiūnas yra tas, ir čia labai geras bruožas, kuris pat spaus ranką, kitas iki tam, kuriam rankos kitas galbūt nepaspaustų. Ir visą tai daro vardantos. Kitaip sakant, Laurynas Kasčiūnas yra tas, kuris linkęs dylinti su žmonėms, su kuriais jis gatvėje gal neįtų alaus gert kartu, bet čia Seime vardantos jis dylina. Bet net ir čia turiu kai kur raudonų linijų. Tai jau dabar yra veikėjų, kurie dabar čia iš vis išsprogo, išsivėmė. Pavardinkim. Ne, nu, Žemaitaitis. Nu, tai Žemaitaitis, okei. Okay. Kai aš apie Asilą kalbėjau, kuris... Ranka paspaudnas, Žemaitaitis tau nėra. Gaižauskas tau ranka paspaudnas? Ne, nepaisant